Geras jausmas, aišku, čia mano gimtoje miesto komanda, bet pats nesu buvęs tos komandos dalis, tai per daug nesureikšminau. Aišku, daug pažįstamų veidų, gaila, kad pralošėm, bet geras jausmas, žinoma, tik tais pergalė, kad nepavyko pasiekti pergalės. Nu, po truputį įsivažiuoju, treneris skiria vis daugiau pasitikėjimo, nebėra tos baimės, kad pirštas nebejaučiu, taip kad manau, kad esu jau pilnai išgyjęs. Pasirinkot pražangų, Šiauliai ne, čia teisėjai skirtingai traktavo, agresyviai gynėtės, šiandien visai žaidė, kaip galėtų tai vertinti? Nemanau, kad čia teisėjai kažką lėmė, aišku, jie buvo agresyvūs, mes žinojom, kad jie agresyvūs, kad žaidžia tą tokį krepšinį bėga metą, tikrai ten per daug derinių nesuka, yra žaidėjai individualiai stiprus, taip kad žinojama, net stovėjom, gavom pražangas, tiek. Treneris jau pasakė, kokias tu pagrindinės pralaimėjimo priežastis išskirtumėčiai? Nu, tokių akivaizdžių, tai sakau, buvo momentais, kad jau atrodo, jau buvom prisivyję, jau grįžom į žaidimą ir tokie polime neatkovoti kamuoliai. Ten po tris kartus atakoj, taip kad kamuoliai neatkovoti ir, sakau, greito puolimo stabdymas. Žinojom, kad jie bėga ir po kiekvieną pramestą metimą turim kuo greičiau grįžti. Jų daug taškų susimeta iš greito puolimo, taip kad. Kavijos stabdymės, pačių rungtynių pradžioje gal nesportinė pražanė, žaidimą pakustą, gal bijo atstabdymės? Ne, nemanau, kad čia dėl to kažkas tiesiog. Tai kaip ir sakėt, susirinkam daug pražangų, po to jau antro kelinio dalys negali stabdyti, nes turi keturias komandės iškart siūs prie būdų metimo linijos. Tai kad stengdomės grįžti, kartais pavykdavo, kartais ne. Ar galima sakyti, kad su stipresnėm komandėm jums geriau žaisti, tarkim, pralaimėjot Šiauliams, Dzūkijai, pralaimėjot Šiauliams? Nesakyčiau, kad taip, bet gal mes per daug ne taip nusiteikėm, taip kaip prieš stipresnius varžovus. Kažkiek atsipalaiduojam, o Šiauliai, taip ir Dzūkija yra tikrai stiprios komandos, su kuriuom reikia kautis lygiai taip pat. Taip kad kažkiek atsipalaidavom, aišku, gal mintyse galvojom, kad va, mes stovim aukščiau ir Šiauliai žemesniai vietoj, taip kad gal tas dasidėjo, bet kol kas taip atrodo, kad tas, bet bandysim tą išgyvendinti ir kautis su kiekviena komanda.